Pokalbis su dienos svečiu. Erizu eteryje prasideda laida Pokalbis su dienos svečiu ir šį kartą mes kalbiname du jaunus puikius žmonės, tai yra Justas Jurgaitis ir Izabelė Visockaitė. Sveiki. Labas. Kaip gyvuojate? Puikiai. Puikiai. Labai smagu, kad puikiai. Ir šį kartą mes kalbėsimės apie labai intriguojantį įdomų projektą Šok su senioru. Tikrai turbūt visi įprato per televiziją matyti šokių projektus, vienas paskui kitą varžosi vienas su kitu. O štai Joniškyje lapkričio 16 dieną organizuojamas projektas Šok su senioru. Taigi, gal galite papasakoti, kamgi kilo idėja organizuoti šį renginį? Ši puikia idėja kilo vienai, negalima sakyti, pagrindiniai jaunimo imperijos įkūrėjai Erikai Ševickaitei. O ar pirmą kartą organizuojamas toks renginys? Tai pirmą kartą ir tikiuosi tikrai ne paskutinį. Tai gal galite tiksliau papasakoti, kur bus, kada bus, koks šio renginio tikslas iš tikrųjų? Pats renginys vyks Joniškė, pramogų centre Žilvinas. Vyks lapkričio 16, kaip jau ir minėjot. Šeštą vakare. Taip, o tikslas pagrindinis, na tai, kad jaunimas susibendrautų su senjorais, kas labai retai iš tikrųjų ir tikrai smagu bendrauti su jais. O ar daug porų dalyvauja? Porų dalyvauja iš viso 10. Taip, po poros buvo atrinktos burtų keliu. Nežinojome, kas bus mūsų porininkai ir buvo smagu su jais susipažinti ir labai netikėta ir tikrai smagu. Sakėte, kad burtų keliu buvo išrinktos poros. Kaip buvo išrinktas? Kokiu burtų keliu pasinaudojo išrinkant poras? Tiesiog 10 žmonių buvo atrinkta iš mūsų jaunimo imperijos ir 10 buvo atrinkta iš seniorų ir seniorai tiesiog traukė papirikus su jaunimo vardais ir ištraukė savo porą. Ar visi norintys galėjo dalyvauti šioje atrankoje? Jaunimo imperijoje mes patys varžėmės, kas dalyvausime būtent šaukių projekte, o iš seniorų taip pat buvo, sakė, konkurencija. Taip pat buvo konkurencija, buvo tiesiog jų paklausta, kas norėtų dalyvauti, buvo pirmumo teisės suteikta jiem, o po to jau kaip kas, nežinau. Ir reiškia, susidomėjimas buvo tikrai labai didelis. Tikrai labai didelis, visiems buvo netikėta ir tikrai staigmena ir visi labai norėjo įstraukti šį projektą. O kokios poros dalyvauja šiame projekte? Na, įvairios poros ir jaunimas su seniorais, tai įvairaus amžiaus žmonės ir, na, tiek. Taigi porą sudaro senioras ir vienas jaunimo atstovas. Taip. Taip. O kaip jiems sekasi bendrauti tarpusavyje? Na, aš manau labai puikiai, bent jau sprendžiant apie save, ką galiu pasakyti, tai mes su savo partneriu labai puikiai sutariam. Randam bendrą kalbą, jokių pykčių neturim ir manau, jokios poros neturi pykčių ir viskas labai, labai, labai gerai einasi kartu. O ar porose yra profesionalių šokėjų? Ne, profesionalių šokėjų nėra, bet yra seniorų, kurie yra šokę savo gyvenime tikrai netrumpą laiko tarpą, kurie šoka daugiau nei 10 metų, yra, kurie šoka virš 30 metų yra šokę. Ir labai jiems smagu prisiminti šokį. Tai labiau su jaunimu. Taigi tikriausiai, kaip suprantu, jau registracija nebevyksta. Ne, jau poros atrinktos, viskas sudėliota ir telieka laukti projekto. Galite papasakoti, kokia yra viso to projekto renginio programa? Na, renginys pagrindė susideda iš, aišku, šokių. Visos poros pasirodys, bus pristatyti, kiek žinau, trumpi filmukai apie juos, apie kiekvieną porą atskirai. Pertraukų metu koncertuos Žagarės kultūros centro atlikėjai, tame tarpe ir aš dainuosiu. Na ir po šokių vyks apdovanojimai, bus išrinkta geriausia pora, laimė pirmos trys vietos, po to apdovanojimai, visa kita ir vėliau laukia smagus koncertas. Tai tikrai programa labai įdomi ir įvairi, ne vien šokis. Taip. Ne vien šokste, bet dar galėsite ir pasiklausyti, pasigrožėti. Taip, ir žinoma šokti visiems kartu, ne tik dalyviams, bet ir žiūrovams. O kokie šokiai bus šokami? Pagrinde šokiai bus pramoginiai, Lotynų Amerikos šokiai. Tai ir tango, ir čiačia, džiaivas, samba,
salsa įvairių šokių. Tikrai. O ar bus šokami liaudiški šokiai? Ne, nebus. Nebus. Na, ačiū už informaciją. Mes sugrįšime visai netrukus po trumpos muzikinės pertraukėlės. Primenu, kad kalbiname projekto Šok su senjoru dalyvius Justą Jurgaitį ir Izabelę Visockaitę. Pokalbis su dienos svečiu. Rizdo eterija tęsiasi laida Pokalbis su dienos svečiu ir šiandien mes kalbiname projekto Šok su senjoru dalyvius Justą Jurgaitį ir Izabelę Visockaitę. Ir noriu jūsų paklausti, kas moko dalyvius šokti? Dalyvius moko šokti Salida šokių studijos mokytojai, Ina Radvalienė ir Justina Svirkaitis. Taip, o ar renginio metu bus kokia nors komisija? Tai žinoma, kaipgi be komisijasgi apdovanojimus reiks kažkam įteikti, reiks išrinkti geriausią porą, tai renginio metu šokėjų poras vertins komisija iš 4 asmenų. Jei pirmininkaus kvalifikuota baletmeisterė, šokių mokytoja, metodininkė, sporto metodikos magistrantė, pramoginių ir linijinių šokių solo latino baleto mokytoja, Lietuvos kantri ir linijinių šokių asociacijos narė, Vita Domėnaitė Būtnorienė. Be komisijos taip pat už mylimą porą galės balsuoti renginio žiūrovai. O kaip jie galės tai padaryti? Aš iš tikrųjų nežinau, kaip jie galės tai padaryti, bet manau kažkokiu tai būdu jie turės išrinkti savo mylimiausią porą. Gal tai bus pora, žiūrovų pora išrinkta, gal atskiras prizas kažkoks tai bus, aš manau. Tai tikrai labai rimtas renginys, nes gali balsuoti ne tik komisija rinkti nugalėtoje, bet ir žiūrovai. Taip, manau, nemažai kas priklausys ir nuo žiūrovų, jų palaikymo, kurio tikrai visom porom labai reikės. Turėjome dar tokią idėją padaryti balsavimą internetu. Mhm. O kodėl idėja neįgyvendinta? Galbūt per mažai laiko buvo skirta tam. Aišku. Taip, nes laiko labai nedaug ir reikia labai daug ką suorganizuoti, o pagrindinis krūvis tenka visai jaunimo imperijai ir mes visi labai stengiamės, o ypač labai stengiasi mūsų pagrindinė kūrėja Erika Ševickaitė, taip pat vadovas Andrius Patkauskas. Visi dedam dideles pajėgas į šitą renginį ir visi labai labai noriai stengiamės dėl jo ir padedam, darom viską, ką geriausia. O kaip žinia, Lietuvoje tikrai organizuojama nemažai šokių projektų, o kuo šis šokių projektas, šis renginys skirsis nuo kitų? Na, aš manau, jau vien iš pavadinimo Šok su senjoru galima suprasti, kuo jis skirsis, nes daug projektų, kaip jūs ir minėjot, vyksta per televiziją, matom, kaip šoka poros, bet niekad aš asmeniškai nesu girdėjus, kad šoktų jaunimas su senjoru. Tai tikrai didelis iššūkis visiem, tiek mum, tiek senjorams, tiek joniškiečiam, žagariečiam, tiek visiems, kas žino apie šį projektą. Tai tikrai labai įdomus projektas ir vat, aš manau, to ir skirsis, kad jaunimo šokas senjorų. Tikriausiai ir labai įdomus iššūkis. Šokti su senjorų tikriausiai labai įdomu. Labai įdomu. Kaip manote? Labai įdomu tikrai ir netikėta buvo, kaip svarbiausia buvo sužinoti, kaip vyks visos repeticijos, ar išeis, kaip sako, poroje susišokti, ar nebus kokių didelių skirtumų tarp jaunimo ir senimo senjorų, atsiprašau. Ir tikrai Viskas ėjo labai puikiai ir visos repeticijos ir tikrai nebuvo didelių sunkumų ir šį iššūkį mielai priėmėm. Kalbant apie skirtumus, jūs sakėte, kad buvo kažkokių skirtumų. Ar buvo kokia nors problema, tarkim, burtų keliu išrinkti žmonės, bet gali būti ūgio skirtumas, sudėjimo skirtumas, ar tai buvo svarbu? Na, manau, nebuvo labai svarbu, kaip manai jūs tai. Iš dalies tai sudarė nemažą dalį šokio, nes galbūt žingsneliai patys buvo visokiausi, galima pasakyti, skraidimai. Tiesiog, pakelimai vairiausiai jo, tiek. Taigi pagal žmogaus sudėjimą tikrai tai ir didelį įtaką. Ir amžių taip pat. O jaunimas noriai sutiko dalyvauti šiame projekte? Labai noriai, labai noriai. Net nebuvo kažkokio, kad priverstinio dalyvauk, ne, tikrai nebuvo. Tiesiog labai noriai sutiko visi. O ar tai pirmasis projektas, šokių projektas, kuriame dalyvaujate? Taip, man asmeniškai tikrai pirmasis, kuriam dalyvauju ir su dideliu noru tai darau. O kodėl nedalyvaujate kitose projektuose, ar Šok su senjoru yra tikrai daug įdomesnis? Na, manau, man tikrai pats įdomiausias, koks galėjo būti, nes, na, kiti projektai, tai, na, šiaip labai jau ir tai populiarus ir
nežinia, kaip tu ten gali patekti, ar iš vis pateksi, reikia didelės atrankos vyksta, visa kita. Ir, o manau, šis projektas, vat, kaip tik. Jūs taip pat dalyvausite šiame šokių projekte. Su kuo šoksite? Papasakote apie savo kompanionus. Na, aš turiu galimybę šokti su labai geru partneriu. Tikrai labai geras partneris. Bronius Zastarskis yra tikrai labai garbus Joniškio pilietis. Ir tikrai mūsų nuomonės dėl šokio labai sutampa. Jis tikrai yra žmogus, kuris šokės beveik visą savo gyvenimą. Ir kartais net aš pati galvoju, kad na, neblogai šoku, bet numindžiau jam kojas. Ir bet jis sako, ai, tai nepergyvenk, viskas čia tvarkoja. Ir tiek vat aktorinių, nes vis tiek poras taip pat turi apgalvoti, kaip šokį apipavidalinti, kaip jį paruošti, pateikti ir aktorinę prasme, reikia režisūriškai viską suorganizuoti. Ir manau, mums tikrai gerai kartu sekasi viską planuoti ir tikrai labai džiaugiuosi, kad turiu tokį gerą partnerį. Tikrai. Aišku, o jūs tai, ką galite, jūs papasakote apie savo partnerį. Partnerę. Partnerę. Jinai turi tiesiog 35 metus šokių stažo, kaip sakant, ir aš nuo jos atsilieku per 100 metrų ir nežinau, tiesiog man reikia ją vytis, in seniorė, bet tai šauk atsilikdamas. Jūs tai geriau papasako, kaip tavo sekėsi su tai yra nesisekė su partneriam, nes viena partnerė įsigando. Jo, buvo, pradėjom nuo pat pradžių vos paskelbėm apie renginį, turėjau vieną partnerę, bet tai prašokome didžiąją dalį laiko, liko porą savaičių iki renginio ir jinai tiesiog pasiplovė. Visko būna tikrai, nes nėra lengva, tikrai nėra lengva, taip pat senioram gal, aš kiek žinau, ji net nebuvo gyvenime šokusi kažko panašaus ir jai tikrai buvo sunku ir aš mačiau, kaip jis to buvusi partnerė stengiasi išmokti vieną žingsnelį ir jai buvo taip sudėtinga ir ji matyt pati įsigando, visko būna, aišku. Taip, visko pasitaiko, tuo labiau, kad projektas tikrai įdomus, norima padaryti viską labai gerai, kad taip būtų tobula, tai tikrai suprantama. Nu, kiek šokių jūs šoksite? Kiekviena pora atliks po vieną šokį. Po vieną šokį? Čia prisistatymo šokis bus? Na, tai kaip ir pats pagrindinis šokis, nes kiekviena pora tikrai laiko buvo labai mažai pasiruošti šiam projektui. Ir tikrai, kiek manau, kiek galima pasiruošti buvo, tai tikrai tik vieną šokį. O bus matyti, kaip bus ateityje. Tai komisija, kiek suprantu, vertins tik vieną šokį ir išrinks nugalėtoje po šokus. Taip. Taip. O ar pažįstate seniai savo partnerius? Aš turėjau galimybę su savo partneriu susipažinti ir anksčiau, kai buvau ir mažesnė, nes mano mama dirba kultūros centre ir mano partneris, jis taip pat iš kultūros žmogus, tai jie labai gerai pažįstam ir aš jau nuo pat mažų dienų jį pažinojau, bet šį kartą teko galimybę jį artimiau su juo susipažinti ir taip pat dalyvauti šiame projekte. Jūs taip? Savo partnerį susipažinau tik repeticijų metu. Prieš tai aš juos net, galima sakyti, nebuvau matęs. O kokius šokius šoksite? Tai yra, kokį šokį šoksite? Abu mes šoksime... Tango. Tango, jau. Tango. Jau pasiruošę? Na, kaip ir labai stengiamės po truputį, bet jau, manau, kažkiek pasiruošę. Jūs tai truputėlį sunkiau, nes jau partnerį reikėjo pakeisti, bet manau, mums pavyks. Aš tikiu. Taip, tikrai pavyks, jeigu stengsitės, tikrai pavyks. Žinoma. O kada ir kaip sužinojate apie šį renginį? Na, aš sužinojau apie šį renginį, žinoma, iš Erikos, nes jie tiesiog pasakė, kad vyks toks ir toks renginys, kad šoksiu senjoru, ar norėtum dalyvauti, ir tai sužinojom kažkur rugsėjo mėnesį. Taip, ir nuo tada pradėjom repeticijas. O kas paskatino jūs dalyvauti šiame projekte? Na, man paskatinimo tikrai nereikėjo, aš tik išgirdau ir visus 100% sutikau. Manau, visi norėjo mūsų jaunimo imperijos, iš mūsų jaunimo imperijos norėjo dalyvauti, bet papuolėm tik mes 10. Išrinktieji. Išrinktieji, taip. Tai
Tai labai džiugu, kad dalyvausite. Mes pokalbį dar pratęsime po trumpos muzikinės pertraukėlės. Primenu, kad kalbėmės apie projektą Šok su senjoru vykstantį Joniškyje. Ir kalbinu projekto dalyvius Justą Jurgaitį ir Izabelę Visockaitę. Pokalbis su dienos svečiu. Rezultatyrėje tęsime laidą pokalbį su dienos svečiu ir šiandien mes kalbamės apie Joniškyje vykstantį pirmąjį šokių projektą Šok su senjoru ir kalbiname projekto dalyvius Justą Jurgaitį ir Izabelę Visockaitę. Pakalbėkime apie repeticijas. Nuo kada repetuojate? Pas tik sužinojame, kas bus mūsų projekto partneriai. Iš karto kibame į darbą. Repeticijos trunka vieną, du kartus per savaitę. Turime repeticijant laiką vos tik vieną valandą. Ne kažką ar spėjome pasiruošti. Taip, nes laiko visi ir mokosi, ir studijuoja, ir seniorai turi savo reikalų. Ir, na, tarkim, aš asmeniškai turėjau 3 repeticijas. Tik tai, nes studijuoju universitete ir tikrai intensyvios studijos ir laiko ne visada atrandu, iš tikrųjų iš vis beveikio neturiu, bet norint, kaip sako, spėjai viską ir reikėtų tikrai pasiruošti projektui, tai repeticijos taip, valandą, dvi. O kada sužinojote apie šį projektą, kada pradėjote repetuotis? Na, viskas rugsėjo pabaigoje kažkur. Jau. Laiko tikrai nedaug, bet tikrai nedaug, bet viskas įmanoma, jeigu labai pasistengsite. Taip, tuo labiau, kad renginys tikrai puikus. Papasakokite, kokie choreografai dirba su šokėjais? Na, tai dirba šokių studijos Alida mokytojai, Justinas ir Ina. Labai puikus mokytojai, tikrai labai dėl mūsų stengiasi. Ir tikrai nori mums padeda, taip pat senjoram, kuriem tikrai ne visiems labai gerai sekasi, bet visi labai labai nori ir labai stengiasi šokti ir taip pat mokytojai mato šį norą, dideles pastangas ir jie labai nori mums padeda ir mes labai džiaugiamės, kad juos turim. O jūs dirbate su abiem mokytojais? Ne, Justinas dirba Šiauliuose, žinau, su viena pora Šiaulių, o Ina dirba su visais likusiais, tai jai didesnis krūvis tenka. Su visom likusiam 9 porom? Taip. O kaip manote, ar renginys šis projektas sulaukia didelio dėmesio ir ar jo sulauks? Renginys sulaukia tikrai stulbinančio dėmesio. Vietų į renginį jau visiškai nebėra. Nebėra, nes nebėra net kur sutalpinti norinčių pažiūrėti šį renginį. Ir tiesiog toks žiūrovų antplūdis ir toks susidomėjimas, kurio tikrai mes nesitikėjom ir mes labai džiaugiamės, kad šitiek daug žmonių nori į mus pasižiūrėti, taip pat dalyviai, taip pat su nekantrumu laukia šio renginio. Tai dėmesys tikrai didelis, labai mes to patenkinti. Renginys organizuojamas yra tik pirmą kartą. Ar jis bus organizuojamas dar kartą, galbūt kituose miestuose, ne tik Joniškyje? Tai mes planuojame, kad tikrai reiktų šį renginį tęsti, nesustoti ties vienu, aišku, vienu pasirodymu, bet šis kartas, aišku, pirmas. Renginys pirmą kartą organizuojamas ir, manau, tikrai mes jį tęsim. Tai ar planuojama kituose miestuose taip pat rengti tokį projektą? Taip, yra planų šį renginį parodyti Žagarėje, Skaisgiryje, pakartoti galbūt ir Joniškyje dar kartą, nes žiūrovų net nebesutalpinam. Tikriausiai mes lauksime irgi Šiauliuose šio renginio, tikrai būtų įdomu. Pasakykite, ar šis renginys yra mokamas? Ne, šis renginys nemokamas. Renginys visiškai nemokamas. O ar bus išrinktas nugalėtojas lauretai ir kaip jie bus apdovanoti, jeigu tai bus? Tai bus išrinkti nugalėtojai, 3 pirmos vietos, kaip jau ir visada dažniausiai. Bet taipogi bus apdovanotas ir padėkos prizas ir likusios. Taip, tikrai labai gražiais prizais, labai gražiom statulėlėm ir Kubeliais. Padėkos. Bet labai labai gražios prizai, jau teko galimybę jos pamatyti, tai verta stengtis. Tikrai dėl jų. Ar tai visi prizai, nes girdėjau, kad lyg tai pirmoji vieta laimės kelionę? Kiek girdėjau, taip. Tai tikrai dėl ko stengtis yra. Bet negalite atskleisti kur, taip? Ne, paslaptis. Paslaptis. Paliekame intrigą, nes projektas tikrai intriguojantis ir įdomus. Taip. Ir laukia daug surprizų, tikrai daug surprizų renginio metu. Ačiū Jums už pokalbį, tikrai linkiu sėkmės projekte, galbūt ir galbūt dabar su būsimais lauretais, nugalėtojais. Taigi, ačiū Jums dar kartą ir
siūlau, kviečiu palinkėti, ko nors mūsų klausytojams. Na, aš tai norėčiau palinkėti, kad kad ir koks niūrus oras bebūtų, kad ir kaip lyja, žmonės šypsokitės. Tai tikrai padės praleisti geriau dieną. Ačiū už palinkėjimą, jums taip pat linkiu sėkmės projekte. Ačiū. Primenu, kad kalbėjomės apie Joniškyje vykstantį pirmąjį šokių projektą Šok su senjoru ir kalbinau projekto dalyvius Justą Jurgaitį ir Izabelę Visockaitę.